Režisierės Galinos Dauguvietytės pristatinėti tikrai nereikia. Neseniai ji išleido jau trečiąją autobiografinę knygą Dialogai su savimi. Autorė nepaliauja stebinti begalinę energiją ir pozityvumu, o jos knygos rodos neprognozuojamų populiarumu. Ką knyga reiškia pačiai Galinai Dauguvietytei? Aš rašau, kad knyga tai yra vaistas nuo visų ligų. Ir nelaimė, ir bėdoj, ir po vyro mirties 1,5 metų aš tik skaičiau. Kiti, kaip Šabaniauskas sako, skandina vargą savo taureliai, o aš knygoj. Ar liga, ar bėda, ar nelaimė, ar stresas, tik knyga. Aš mėgstu įvairias knygas. Aš labai mėgstu detektyvus, bet mėgstu gerus. Chandlerį, Šeisą, Stautą, tokius mėgstu. Filosofinį. Tokius, kaip sakant, nekvailus. Ne taip, kad pirmam veiksme nušauna ir jau aišku, kas tam ką padarė. Tai skaitydavau, kai buvau mokinukė. O šiaip mėgstu labai Moemą, mėgstu įvairiausias knygas. O šiaip, pavyzdžiui, man labai patinka Mykolaičio Putino šitas altorių šešėlis. Ir man nieks jos neišmuš.